Sveiki, išnagrinėkime sinuso alfos ir kosinuso alfos reikšmę vienetinėme apskritime. Nusibraižau apskritimą, kurios spindulys yra lygus R. Paimu ir pasuku. Štai šią raudoną atkarpą pakeisdama padėtį, tai yra pasuku kampu alfa. Ką mes galime pastebėti? Žinome, kad sinusas alfa yra lygus statinis esantis prieš kampą y, padalintas iš įžambinės, mūsų atveju r. Kosinusas alfa yra statinis esantis prie kampo, reiškia x, padalintas iš įžambinės, tai yra r. Santykiai šitie nepriklauso nuo r. R nelygus nuliui. Jie priklauso taip pat nuo y ir nuo r, nuo x ir nuo r, bet mes vietoje r galim paimti kokį norim dydį. Pavyzdžiui, geriausia pasiimti vietoje r vienetą ir nusibrėžti vienetinį apskritimą. Jei mūsų r yra vienetas, mes tada gauname, kad pirmasis santykis yra paprasčiausiai y, antrasis santykis yra x, todėl galėsime pasakyti, kad sinusas alfa bus atidedamas būtent y ašyje, o kosinusas alfa bus atidedamas x ašyje. Man užteks tik tai pamatuoti, kokios yra taško A koordinatės ir pasakyti iš karto atsakymą. Koks yra sinus alfa ir koks yra kosinus alfa. Atsiminkite, sinusas alfa yra y ašyje, kosinusas alfa yra x ašyje, jei r mūsų yra lygus vienetui. Tai yra, nubrėžtas yra vienetinis apskritimas. Y ordinatė vadinasi, X apsisi vadinasi. Pritaikykime tai. Naudodamiesi tuo vienetiniu apskritimu, raskime, kamgi yra lygus sinusas, kurio kampas yra pi iš dviejų plus 2 pi kart k, kur ką priklauso sveikųjų skaičių aibiai. Todėl dabar aš turiu pasiimti spindulį ir pasukti per pi iš dviejų, tai yra prieš laikrodžio rodiklę 90 laipsnių kampu. Štai. Ir iš karto matome, kad mūsų sinuso ašyje, kadangi jis yra lygus y sinusas, yra vienetas. Galėsime pasakyti, kad prie pi iš dviejų sinusas yra lygus vienetui, o ką daryti, jeigu dar yra pridėtas 2 pi, kiek tik norim kartų. Aš galiu paimti ir dabar paprasčiausiai jį apsukti vieną ratą, tai vietoj ką būsiu paėmusi vienetą, vis tiek atsidūrė toj pačioje vietoje. Galiu dar kartą sukti vieną ratą ir vėl atsiduriu toj pačioje vietoje, reiškia vis tiek visada gaunam tą pačią reikšmę. Aš vietoj ką dabar rimiau teigiamus skaičius ir sukau prieš laikrodžio rodiklį. Bet lygiai tą patį gausime, jeigu mes suksime pagal laikrodžio rodiklį, tai reiškia vietoj ką paimsime minus vienetą. Vis tiek tą patį gauname. Analogiškai mes galim tą patį pasakyti apie kosinusą. Jei aš noriu prie pi iš dviejų plus 2 pi k apskaičiuoti kosinusą, tai dabar štai šio taško A koordinatė aš turiu žiūrėti x ašyje, o tai yra nulis. Reiškia, kosinus tame kampe bus nulis visada. O kiek bus sinusas prie pi plus 2 pi k? Pasuksiu dabar kampą iki pi. Čia yra pi iš dviejų, o štai čia bus mano kampas pi.
Tai yra 180 laipsnių. Nuo pradinės padėties mes parašom, kad čia yra pi kampas. Dabar žiūriu, šito taško A1 koordinatė Y ašyje yra 0. Todėl sinusas to kampo bus 0, o kosinusas to kampo bus minus vienetas. Nes x koordinatė yra minus vienam lygi. Analogiškai galite apskaičiuoti ir prie 3π iš 2, ir prie 2πk paprasčiausiai kampo, kur kartojasi, tai yra būtų 0 atidėjote laipsnių ir sukate po ratą, kas kiek laiko kartojasi. Ir pamatysite, kad dėlutės atsakymas būtų sinusas bus lygus 0, o kosinusas bus lygus vienetui. Norint nustatyti ir paaiškinti, kodėl sinus alfa ir kosinus alfa įgyja reikšmės ne mažesnės už minus vieną ir ne didesnės už vieną, tai aišku iš vienetinio apskritimo. Jeigu mano spindulys apskritimo yra vienetas, tai santykis x padalinto iš r arba y padalinto iš r niekada negalės viršyti arba būti mažiau už minus vienetą, o viršyti vienetą. Jeigu aš noriu pasakyti, kaip kinta, didėja ar mažėja intervale nuo 0 iki 90 laipsnių imant kampą, paimkime ir pažiūrėkime, kągi daro mūsų sinusas. Ar ne? Aš pasuku truputį ir sakau, mano štai šio kampo sinusas, einu į sinuso ašį, tai yra y ašį ir atidedu štai toje vietoje. Jeigu aš kampą padidinu, aš matau, kad mano ir y reikšmė padidėja. Reiškia, intervale, kai alfa priklauso nuo 0 iki 90, mano sinuso funkcija tikrai visą laiką didėja. O žiūrėkite, ką dabar daro. Jeigu aš imu intervalą nuo pi iš 2 iki pi, mano jau reikšmės, dedu jas mėlynai, šito kampo mažesnio buvo, mėlynojo kampo buvo štai toje vietoje, o dabar jau aš kampą, jeigu padidinau, mano reikšmė jau nusileido žemiau. Vadinasi, intervale nuo 90 iki 180 tikrai mažėja, o kaip nuo 180, tai yra nuo pi iki 3π iš 2, kampas didėja, o mano reikšmė sinuso vis leidžiasi neigiamas skaičius žemyn. Reiškia taip pat mažėja. Tai mano intervale sinusas nuo 90 iki 270 žymėjo mėlynai, mažės. Ten žymėjo juodai, didėjo. Analogiškai pasižiūrėkite štai šitame intervale. Sinusas mūsų vėl pradės kampui didėjant didėti. Todėl šitoje vietoje parašau, kad didėja. Norint nustatyti, ką daro kosinuso, žiūrėtumėte jau į x ašį ir pamatytumėte, ką daro. Pabandykite atsakyti ketvirtą klausimą savarankiškai. Jeigu mūsų prašo apskaičiuoti sinuso reikšmę nurodytame kampe, sinusas 120 laipsnių, aš vėl nusibraižau vienetinį apskritimą ir pasuku kampą 120 laipsnių. Tai yra prieš laikrodžio rodiklę, čia yra 90 ir dar 30 laipsnių pasukau ir sakau, štai čia mūsų kampas ir yra 120 laipsnių. O kiek yra sinuso reikšmė? Jeigu aš matuočiau apytiksliai, galėčiau pasakyti, štai jinai šita reikšmė mano.
Y1 aš ją pažymėsiu. Bet suskaičiuokime tiksliai. Aš žinau vieną, kad jei mūsų šitoj vietoj yra 30 laipsnių kampas, nes prie 90 pridėjus 30 gavau 120, spindulys buvo vienetas, tai žambinė statau šito trikampio, yra lygi vienam, statinis esantis prieš 30 laipsnių kampą lygus pusiai žambinės. Reiškia, šita atkarpa bus viena antroji. Pritaikius Pitagoro teoremą, jūs nesunkiai gausite, kad tai bus vienetas kvadratu minus viena antroji kvadratu, o tai yra šaknis iš trijų, dalinta iš dviejų. Todėl ir galėsiu pasakyti, kad sinuso reikšmėje prie 120 laipsnių ir yra šaknis iš trijų, dalinta iš dviejų. O kaip su neigiamais kampais, jeigu aš aprašyčiau jūsų dabar apskaičiuoti sinusą minus 420 laipsnių, tai jūs turėtumėt sukti kampą mūsų, grįžtų į pradinę padėtį, 0 laipsnių šičia yra, ir dabar suku neigiamą kryptimį, minus 420 laipsnių. Prasuku visą ratą, tai yra 360 laipsnių pagal laikrodžio rodiklę, tai yra minusinė kryptimį sukau, ir dabar skaičiuoju, kiek man dar pasukti. Tai yra, parašiau sinusą, prasukau minus 360 laipsnių ir man dar reikia pasukti neigiamą kryptimį 60 laipsnių ir aš tada gausiu tuos pačius minus 420 laipsnių. Pasuku kampą dar 60 laipsnių ir žiūriu, kiek yra mūsų sinuso reikšmė. Ir aš pastebiu, kad mano reikšmės yra visiškai vienodos, nes dabar jeigu aš pasukau štai tą kampą minus 60 laipsnių, taip, tai toje vietoje yra 30 laipsnių, situacija ta pati, kai buvo pas mus prieš tai, tik mano dabar bus šitoje vietoje minus šaknis iš trijų, dalinta iš dviejų, nes tai yra neigiamoje Y ašies pusėje. Atsakymas minus šaknis iš trijų, dalinta iš dviejų. Pabandykite atsakyti kitus. Tikrai lengviau radianus pasiversti laipsniais ir paskaičiuoti, kiek ten mums reikia pasukti. Antroji užduotis prašo, naudojantis vienetiniu apskritimu, nustatyti, ar posūkio kampo sinusas arba kosinusas gali būti lygus 0 sveikų ir 33 šimtosios. Aš pasiimu tiesę ir žinodama, kad sinuso šis yra Y ašis, nusibraižau maždaug, kurioje vietoje yra 0 sveikų ir 33 šimtosios. Matau, kad mūsų apskritimą kerta dviejose taškuose, todėl aš galėsiu pasakyti, kad štai pirmasis kampas, kada mano sinusas virsta 0 sveikų 33 šimtosiom, pasižymėsiu tą kampą alfa raidelę, iki čia buvo, bet yra ir dar kampas bukas, štai toje vietoje. Jeigu aš sukau dabar kampą nuo čia iki čia, mes vėl gavome sinuso tą pačią reikšmę. O jeigu mūsų klausia, ar gali įgyti reikšmės, jeigu mūsų yra minus 1,5, nusibraižau šitoj tiesi, kurioje vietoje yra mūsų Y lygus minus 1,5. Aš matau, kad apskritimo niekada nekerta. Todėl šitos reikšmės sinusas įgyti negalės. O jeigu prašo, apskaičiuokite, kada yra 0 sveikų ir 9 dešimtosios periode, o tai yra, jei jūs prisimenat, 0 sveikų ir 9 dešimtosios periode, rašant trupmeną yra vienetas, tai man reikėtų nusibrėžti tiesę paprasčiausiai Y lygų vienam ir pasakyti, kad šią tiesę apskritimas liečia. Tame taške reiškia tokie kampai yra. Kosinus abraižant, viskas yra analogiškai. Tik dabar man reikia brėžti štai šitaip, lygiai grečiai Y ašiai.
jeigu aš atidedu dabar. 0 sveikų ir 33 šimtasias mano tiesė būtų štai šitoje vietoje. Matome, kad sprendiniai tikrai yra. Jeigu aš nubrėžčiau minus 1,5, tai mano tiesė atsirastų štai šitoje vietoje ir nekerta apskritimo ir vėl kosinuso tame prie tokio skaičiaus, tokio skaičių, kad gaučiau, tokio kosinuso nėra. O vieneto braižant būtų štai čia susilietimo taškas ir atsakymas mūsų būtų taip, tai gali būti ir jeigu norėčiau pasakyti, kada tai būna, pasakyčiau, kad tai yra prie nulio laipsnio, kuris kartuojasi, kas visas ratas. Todėl galiu pasakyti, kad kosinusas lygus 0 sveikų ir 9 dešimtosios periode yra prie nulio laipsnių, kuris kartuojasi kas 360 k, kur k priklauso sveikųjų skaičių aibiai. Pabandykite užrašyti kitus atsakymus savarankiškai. O jei aš noriu nustatyti ženklus arba palyginti sinusą 32 laipsnių ir sinusą 23 laipsnių, aš sakau, paimu matlenkį ir pasuku. Kampą prieš laikrodžio rodiklį 32 laipsnių kampu ir žiūriu, kurioje vietoje man kerta apskritimą, turiu šito vietoj tašką ir žiūriu, kiek yra sinuso ašyje. Neleidžia man dabar užrašyti, bet jūs prisiminkite. Štai šitoje vietoje buvo sinusas 32 laipsnių. O sinusas 23 laipsnių mano būtų štai šitoje vietoje 23 laipsniai. Ir aš turėčiau padėti, kad sinusas 23 laipsnių būtų štai čia, kaip matome žemiau, negu buvome prieš tai. Todėl galiu pasakyti, kad sinusas 32 laipsnių yra didesnis už sinusą 23 laipsnių. Jeigu jums prašo palyginti kosinusus, jūs tą patį turėtume daryti, žiūrėdami į x ašį. Nusibraižau kosinusą, apytiksliai dabar braižau, 17 laipsnių. Ir sakau, štai šitoje vietoje būtų kosinusas 17 laipsnių. Jei aš pasukčiau dabar iki 71 laipsnio, apytiksliai, štai šita vieta, aš sakyčiau, kad mano kosinusas 71 laipsnio dabar yra štai šitoje vietoje. Ir matote, kad kosinusas 17 laipsnių yra didesnis už kosinusą 71 laipsnių. Analogiškai tą patį galite daryti, skaičiuodami ir radianais. Norint atsakyti į klausimą, teigiamą ar lygia nulių reikšmė įgyja štai toksai reiškinys, jums reikia pasižiūrėti. Vėl taip pat kaip ir rodžiau, atidėjote 190 laipsnių, 180 ir dar 10 laipsnių yra 190. Ir žiūrite, mano sinuso reikšmė apytiksliai būtų štai šitoje vietoje. Sinusas 190 laipsnių. O sinusas 280 laipsnių būtų, važiavėjom toliau, 270 ir dar 10. Tai mano sinusas, einu į sinuso ašį, yra štai šitoje vietoje. Sinusas 280 laipsnių. Matote, kad sinusas 280 laipsnių yra neigiamas. Ir štai tokio ilgio atkarpa pašonėje. O sinusas 190 laipsnių yra taip pat neigiamas, bet tik tai mažyčio ilgio atkarpėlė va šita būtų. Tai aš galiu sakyti,
kad tikrai atsakymas bus didesnis už nulis. Todėl, kad štai čia dar buvo minusas. Ir padarė minus sinusą 280 teigiamą ir didesnį už sinusą 190 laipsnių. Analogiškai gali daryti kitus, o kai ši čia pas mus yra įdėti radianai, nepamirškite, kad apytiksliai vienas radianas yra 57 laipsniai. Galite tą patį be apskritimo skaičiuoti, žiūrėti su skaičiuotuvu ir parašyti ir pasitikrinti, ar gerai parašėte. Čia paprasčiausiai yra įrodymas, kodėl taip yra. Dabar įrodykime, kad sinusas nuo minus alfos kampo yra lygus sinusui alfa, bet su minuso ženklo priekyje. Tai yra, nusibrėžkime kampą, kuris yra bet koks. Pavyzdžiui, sinusas alfa, štai toks kampas. Alfa paimtas yra ir mes sakom, sinusas alfa būtų štai šita vieta. Sinusas alfa, jeigu mūsų apskritimas buvo vienetinis. Dabar aš turiu nusibrėžti kitą kampą, lygiai tokį patį, bet pagal laikrodžio rodiklę. Tai yra štai šitoje vietoje. Tai yra, ten buvo kampas alfa, dabar bus mano kampas, pagal laikrodžio rodiklę bus minus alfa. Ir žiūrėkime, o kokią reikšmę įgyja sinusas. Ir jūs pamatysite, kad mūsų sinusas nuo minus alfos yra visiškai tokio paties dydžio šios atkarpos, tik viena yra teigiamoj pusėj, o kita neigiamoj pusėj. Sinusas nuo minus alfos yra lygybė teisinga, tik reikia paprasčiausiai padėti minusą priekyje, nes atkarpos gavosi vienodo ilgio. O jeigu jūs pažiūrėtumėte į kosinuso ašį, ir dabar jūs pamatytumėt, kad mano ir kosinusas nuo alfos, ir kosinusas nuo minus alfos yra visiškai tokios pačios. Todėl parašau, kad kosinus nuo minus alfos yra kosinusas alfa. Dabar, apskaičiuojant reikšmės, kurios duotos eilutėje A, pavyzdžiui, kur prašo, apskaičiuokite, kiek bus sinusas nuo minus 45 laipsnių kampo plius kosinusas minus 30 laipsnių kampo, aš pritaikysiu prieš tai savybės, tai yra, parašysiu, kad bus minus sinusas 45 laipsnių kampo ir kosinusas 30 laipsnių kampo. O tada jau turime reikšmių lentelę, kurią esam seniai užsipildę. Bus paprasčiausiai šaknis iš dviejų dalinta iš dviejų su minusu prieky ženklu, o kosinusas 30 laipsnių bus šaknis iš trijų padalinta iš dviejų. Todėl mūsų A eilutės atsakymas būtų, bendras vardiklis yra 2, o skaitiklius sudedame minus šaknis iš dviejų plus šaknis iš trijų. Tai ir būtų atsakymas eilutės A. Pabandykite apskaičiuoti ir kitas dalis. Sėkmės jums sprendžiant.